matote viršuje laboratorijų pavadinimai ir jų gyvavimo metai, kokia struktūra. Pirmoje eilėje visų laboratorijų pagrindiniai straipsniai paskelbti žurnaluose. Antroje eilėje disertacijų autoreferatai. Matot, kiek jų daug. Iš viso 33. Ji nebuvo iš tų, kurie mėgsta viešumą ir ilgas kalbas. Ji nebuvo iš tų, kurie dirba tam, kad apie juos kalbėtų. Laboratorija, tyla, susikaupimas ir visiškas atsidavimas mokslui. Toks buvo jos pasaulis. Jos mokslinius tyrimus ir įžvalgą Sovietų Sąjungoje vadino keistais, net įžūliais. Bet ji savimi ir tuo, ką daro, tikėjo nepajudinamai. Gyveno mokslu, kvepavo mokslu ir tikėjo mokslu. Aš atsimenu, kai buvau maža mergaitė, aš labai anksti būdavau paguldyta miegoti, o mama jau jinai sėsdavo prie rašomojo stalo ir rašydavo ir spręsdavo mokslo problemas. Tai jinai yra vėžio imunologijos pradininkė. Nes dabar tai visi suprantam, kad vėžys be imunoterapijos, be imunologinių metodų negali būti nei tyriamas, nei gydomas. O ji tą įžiūrėjo 1978 metais. Vat institute, vėžio institute buvo įkurta imunologijos laboratorija. Ir kur nesuprato ne tik tai, kad sakysim, aukščiau stovintis tie, kurio sprendimus priiminėjo žmonės, bet ir kolegos. Kolegų, šiandien aš noriu pasveikinti daktarę Eilingienę, profesorę Eilingienę, ne tik tai gimtadienio proga, bet ir tą progą, kad taip sėkmingai vystosi tą jos iniciatyvą, tai muziejaus įkūrimas. Nu, žinom, mes visi žinom, kas tai yra muziejus, žinom, kad jame renkami seni daiktai, dėl to tam, kad žmogus negalvotų apie tai, kad nuo jo prasideda epocha. Moteris tankas, taip aš galiu pasakyti, dėl savo idėjų eidavo, jokių nepripažino, iš tiesų. Tai buvo žmogus, kur ir ypatingai tą pajutau, kai jau jinai meritė buvo, kai vėliau jau pas mus, kai aš jau pati vadovavau laboratoriją ir jinai jau savo kai kurios tyrimus norėjo tęsti. Ir tada jau buvo objektyvės priežastys, kodėl nereikėjo to daryti, nes ir metodikai pasikeitė ir visa kita. O jos vis tiek mokykla yra ta senoji, bet žodžio nei nepripažino. Taip jau išėjau prieš 45 metus, lapkričio 12, gyniau disertaciją eksperimentinės medicinos institute. Tada šis institutas priklausė prie mokslo akademijos, didžiųjų akademijos salė. Ir ant mano kalendoriuko užrašyta šita data gynimo. Nu tai ačiū, kad išklausėt mane. Dabar galite ir pasižiūrėti eksponatų. Kalendoriaus lapeliai saugo svarbias datas, bet jie per maži, kad juose tilptų žmogaus gyvenimo istorija. Juolab tokia ypatinga, kokia buvo jos. Pagrindinė galbūt būtų savybė, kuri lėmė sėkmę mokslę, tai buvo organizuotumas, disciplina ir užsispyrimas. Nu ir dar toksai dalykas, kad nedalyvavo niekada jokiuose turbūt intriguose. Buvo įstojusi į Valančiaus blaivybės draugiją. Tai jai gyvenime yra būdingas asketizmas, visur santūrumas. Jinai turėjo rūbų ne per daug, papuošalų ne per daug. Kosmetikos tik lūpų dažą turėjo, maistas saikingai. Tuo pačiu jinai taupydavo laiką, nes norint suderinti šeimos gyvenimą ir pasiekti aukštumas moksle, tai tikrai reikėjo geležinės ištvermės, labai didelio organizuotumo, tvirtumo. Jinai eidavo miegoti vos ne su saule, keldavosi su saule. Kad taip reikia, reiškia, taip reikia, vat. Elena Moncevičiūtė Eringienė, onkologė, imunologė, habilituota biomedicinos mokslų daktarė, profesorė. Navikų imunologijos pradininkė Lietuvoje ir naujos vėžio kilmės teorijos kūrėja. Biografija būtų netiksli be dar vieno svarbaus įrašo – žemaitė. Viskuo, iki kaulų smegenų.
Artimieji ją ir vadindavo žemaitiškai – Monce. Apie savo kilmę profesorė kalbėdavo šypsodamasi. Vaikystė mano praėjo Mončių vargėtės vienkinyje, kur Mončiai, aš Mončevičiūtė, o ten Mončiai. Bet iki to senovė ta vieta dar vadinasi Monte. Norėčiau prisiminti močiutės pasakojimus. Visada vaikai įdomaujasi, ką senieji kalba. Jos tėvas ir Steponsas Rastevičius pavogė iš savo motinos arklį. Pardavė jį ir išvažiavo studijuoti į Maskvą teisę. Ir ten nežinau, kaip jis ten, bet pradžiai jis turėjo. Tik atkaklumas. Tik jis sunkiausiais gyvenimo momentais gelbėjo ir pačią profesorę. Sovietmečiu iš geležinės uždangos į laisvąjį pasaulį slapta pabėgus sutuoktiniui, jos pečiams teko atlaikyti sovietų režimo persekiojimą, grasinimų susidoroti su ją pačia bei dukromis. Ir Volgos juodos stovėdavo po langai su antenomis ir tikrai įrašinėdavo mūsų pokalbius. Ir užtat, jeigu mes norėdavom pasikalbėti, mes turėdavom išeiti į lauką ir ten jau kalbėtis arba taip vat ir susirašinėti rašteliais. Tada jinai va taip sugliavo ir šitą ir įkvėpė giliai, ir viskas, ir paskiau taip, ir visus namų kampus laikė. Labai dirbo, pasakyčiau, tą laikotarpį be tėvo ypatingai daug dirbo. Elena Moncevičiūtė gimė 1927-aisiais. Buvo vyriausia 9 vaikų šeimoje. Gabi, talentinga, darbšti mergina, Skuodo gimnaziją baigė aukso medaliu. Ėjo 1945-ieji. Ta pavasarį buvo ką tik pasibaigęs karas. Daugelis šeimų aplinkui, taip pat ir jos pačios giminė, skaudžiai išgyveno trėmimus, persekiojimus dėl į mišką pasitraukusių ir partizanais tapusių artimųjų sovietų valdžios akiplėšišką melą. Pasakė baigiant mokyklą kalbą ir paminėjo tuos partizanus ir gavo neigiamą charakteristiką. Ir jinai negalėjo įstoti į mediciną ir aplamai jinai niekur negalėjo įstoti. Jinai buvo nuvažiavusi, net nuėjusi pas ministrą ir ministras pasakė, kam tu čia prisikalbėjai. Ir žodžiu, jinai parvažiavo į kaimą ir mokytojavo metus laiko. Kaip jau turėjo tą gerąją charakteristiką, tada įstojo į mediciną. Ir jinai prikalbėjo savo vieną seserį, dvi seseris ir du brolius, kad ir jie studijuotų aukštąjį mokslą aukštosiose mokyklose. Mama pati vaikščiodavo su sportbačiais, o seseriai pirko batus. Studijuodama mediciną, Elena įsivaizdavo, kad taps karo nuskriaustųjų gelbėtoja. Savo tikslo nei idealizavo, nei romantizavo. Pokariu išties trūko gydytojų, o sužeistų, suluošintų ir kitai per karą nukentėjusiųjų buvo apstu. Nes jinai visada turėjo idėją, viziją, misiją jau nuo pat tokių jaunystės dienų. Ir va, ta pati pagrindinė, ta pirmoji idėja buvo tokia. O po to jau, kai baigė mediciną, tai norėjo būti okuliste. O kai nuėjo į Raudono kryžiaus ligoninę, nebuvo okulistų vietos, 54 metai ir kelinti antri, 52. Tai jau buvo chirurgo vieta laisva, tai papuolė į chirurgiją tokiu būdu. Jinai apsišvitino rankas rengeno spinduliais. Portatyviniai jauniai rengenai buvo, kurie labai spinduliavo ir tąsik nelabai žinojo turbūt to rengeno, galbūt nesuvokė irgi. Tai vat jinai nebegalėjo, kaip sakant, dirbti, nes rankos pasidarė jautros, nebegalėjo plauti rankų su šepečiais. Ir tuo pačiu įstojo neužilgo į aspirantūrą klinikinės medicinos institute ir pradėjo mokslinį veiklą paraleliai.
Jinai apsišvitino rankas rengeno spinduliais. Portatyviniai jaunieji rengenai buvo, kurie labai spinduliavo ir tąsik nelabai žinojo turbūt to rengeno, galbūt nesuvokė irgi. Tai vat jinai nebegalėjo, kaip sakant, dirbti, nes rankos pasidarė jautrios, nebegalėjo plauti rankų su šepečiais. Ir tuo pačiu įstojo neužilgo į aspirantūrą klinikinės medicinos institute ir pradėjo mokslinį veiklą paraleliai. Mokslinė veikla netrukus tapo svarbiausiu Elenos Moncevičiūtės tikslu. 1957-aisiais Vilniuje įsikūrus onkologijos institutui, jauna mokslininkė į jį buvo pakviesta viena pirmųjų. Nėrė į darbus, nenujausdama, kad jos pažangus moksliniai tyrimai ir drąsios įžvalgos metams bėgant bus pripažinti visame pasaulyje. Eringienė buvo ta, kuri suvokė, kad žmogus sergantis vėžiu, jisai jo imuninė sistema yra kitokia negu kad nesergančio. Ir kad reikia ir ją tirti, ir nuo to gali priklausyti ir gydymas, ir daug visokių testų mėgino įdėkti. Taip kad savo tokiais įžvalgomis smarkiai aplinkė laiką. Tokiom šventėm visuomet žmogus ne tik pasibirėtas, turbūt jaudinasi ir kolektyvas, kuriame dirba žmogus, kuriame šalia bendradarbiai praėjo ilgą darbo kelią. Praėjo tą laikotarpį, o tas kelias iš tikrųjų netrumpas. Profesorė pas mūsų centre, mūsų onkologijos įstaigoje dirba nuo pat įkūrimo onkologijos institutų, tai yra nuo 57 metų. Jau medicinoje jūs esate. Daug padarys ir dar galės padaryti, bet visuomenė ir žmogų būkit ir būkit. Aš paštį mergaitį duosiu, kad atsiduotų vajų šitą dovanėlę, ne aš tai kad būtų. Pasižiūrėjus, va tai, ką jinai išvelgė, tai, ką jinai darė iš tos laiko perspektyvos, kai jau atmeti subjektyvės visas, tas, sakysim, kasdienio bendravimo niuansus tos, tai pamatai, kad tikrai labai daug padarė, labai daug išvelgė į priekį ir na, neleido metodai, neleido to laikotarpio mokslinės žinios, jei galbūt giliau kažką tai tokio išvelgti, tai, ką mes šiandien turim, bet padėjo pamatus daugelių dalykų, kurie dabar eina mokslo topai ir, va, sakysim, pagrindinės toks vėžio imunologijos rytis. Turbūt simboliška, kad sveikina jūs imunologijos laboratorijos atstovai, nes kaip jau minėjo ir profesorius Valuckas, profesorius Džepitin, jūs esat navikų imunologijos pradininkė Lietuvoje. Turbūt tai yra simbolika, kad mes jūs ir sveikinam imunologų rankomis. Bet jūsų veikla tikrai buvo plati ir daugiau ar mažiau turbūt yra susijusi su kiekvienos čia esančios laboratorijos veikla. Taigi jūs vieniems čia dirbantiems esat kaip mama, kitiems jau kaip močiutė, o turėti mamą ir močiutę šalia visada yra malonu, miela, jautiesi saugiau, žinai, kad patars, apgins, nukreipti teisingą linkmę, tai mes tikimės su savo mamą ir močiutę dar matyti ne muziejį, o tarp mūsų linkime jums toliau aštraus proto, žemaitiško atkaklumo ir, kaip iki šiol rodot, puikios fizinės sveikatos. Jos endotoksino tyrimai, kurie irgi va, čia va, mus labiausiai palietė, kai jau paskui emeritūros metu jinai jau čia pas mus buvo atlikus tęsti tyrimų. Tai su tuo endotoksinu mes kažkaip tai irgi labai kreivai tą žiūrėjom, nes tai kažkaip atrodė, nu nesupratom patysybė ir patys. Nuo to endotoksino kiekio, jeigu operuojamas onkologinis pacientas, gali priklausyti tiesiog operacijos baigtis, ar bus recidyvas, ar bus kažkokie papildomi komplikacijos po operacijos. Na ir viskas paskui po kelių metų viskas sueina į tašką ir pasirodo, nu, viskas teisingai, tik tai, kad nu, pagal to laikmečio galimybės. Albumai bus pakelti į pirmą lentyną. Aš biškutį indomavausi akademijos bibliotekoj, kaip nu, dėstyti medžiagą. Tai sakau, albumus turbūt sakau, padėsiu ketvirtoje lentynoje, kad žmonės galėtų prieiti. Sako, jokių būdų, kuo aukščiau, kad kuo mažiau būtų jie liečiami rankomis. Nepaprastai superžiūrėjau. 230 mokslinių publikacijų, 7 monografijos, 100 paskaitų, nesuskaičiuojamos valandos laboratorijose.
Tam, kad mokslas kuo greičiau pajėgtų įveikti vėžio ligą, profesorė Eringienė skyrė 6 gyvenimo dešimtmečius. Mokslininkei, turinčiai pasirūpinti dar ir šeima, tai nebuvo paprasta. 1981-aisiais mokslinė Elenos Voncevičiūtės Eringienės, tuo metu imunologijos laboratorijos vadovės veikla, dėl netikėtų šeimyninių aplinkybių buvo pakibusi ant plauko. Mokslininkės vyras, ekologas, habilituotas biomedicinos mokslų daktaras Kazys Eringis, sovietų laivu plaukdamas į tarptautinį kongresą Australijoje, Seišelių salose pasiprašė politinio prieglobščio. Netrukus, kai politinis pabėgėlis gavo nuolatinį leidimą gyventi Jungtinėse Amerikos valstijose. Sovietų valdžiai pavojingai ėmė atrodyti visa Lietuvoje likusi Eringių šeima. Studentės dukterys ir plačių ryšių turinti Kazio žmona, žinoma mokslininkė Elena Eringienė. Saugumiečiai įtarė, esą šeima su pabėgėliu palaiko slaptą ryšį, galbūt net planuoja antisovietinės diversijas. Ir iškviesdavo, ir atvažiuodavo, ir ten atveždavo kažką, ten buvo visokių peripetijų. Šiaip namuose mes iš vis nieko nekalbėjom tą temą, tik susirašinėjom. Nes visien jautėsi tokių visokių sekimo požymių ir telefoninių ir ten visokių. Tai žodžių nenorėjom kalbėtis. Ir paskiau dar tos visus popierius sudegindavom. Mažakalbė Elena Eringienė dukroms niekada nepasakojo, kokį pažeminimą ir greičiausiai šantažą jai teko išgyventi per tardymus. Mes visą laiką dar galvojam, kokį mėnesį laiko, kad gal grįš. Nes jisai pasitraukė iš ligoninės, kad jam su sveikata buvo, spaudimas buvo ir vis galvojom, kad gal jis dar grįš. Ir jau mažiau po mėnesio laiko mums pasakė, kad jisai jau išvyko iš tų visų Seišelių salų, Prancūzijų, per Vokietiją, išvažiavo į Ameriką. Jau mums, kai pasakė, kad išvažiavo į Ameriką, jau kad tikrai nebegrįš. Ir mano mamytė vis prašė tų saugumiečių, kad išleiskit, aš jį parvežčiau. Tai gerusai kurgi išleis, kad dar vienas pabėgtų. Sovietų valdžia pabėgusią mokslininkui už akių iškėlė bylą dėl, kaip įvardyta, tėvynės išdavimo. Jei daktaras Eringis būtų grįžęs arba būtų buvęs sugražintas, jam grėsė griežčiausia – mirties bausmė. Jungtinėse Amerikos valstijose, Čikagoje, Kazys Eringis aktyviai veikė lietuvių bendruomenėje. Dirbo lietuvių radijuje, įsidarbino Čikagos lituanistikos pedagoginio instituto lektoriumi. Jisai pasakė, mano vaikai liko užauginti su labai protinga moterimi. Ir sako, aš kažkaip ryžausi, kadangi norėjau kažkokį tai padaryti siekį dėl Lietuvos laisvės. Nes tasgi nebuvo jokių tokių galimybių padaryti. Tai Kudirka šoko į laivą, mano tėtis pasiprašė ekspedicijoje politinio prieglobščio. Per svetimų žmonės Kazys Eringis Vilniuje likusiai šeimai atsiųsdavo siuntinių, savo paties įrašytų garsajuosčių. Palaikydama ryšį su sovietų pareigūnų ieškomu sutuoktiniu, žmona Elena smarkiai rizikavo. Jinai vis dėlto tikėjo, kad jinai susigražins vyrą. Jau kaip Lietuva tapo laisva, jinai sakė, Kazytis grįš. Kazytis grįš. Mano tėvas buvo nuteistas už tėvynės išdavimą ir jo byla yra pati storiausia iš tų visų pabėgėlių, nes jisai vykdė antitarybinę veiklą emigracijoje. Man tik tai per tą saugumo apklausą buvo labai įdomu tai, kad jie buvo labai gerai informuoti. Jie taip viską žinojo, liktai žinai, vat, iš pačios artimiausios aplinkos draugų ar ką, visą informaciją žinojo. Tai tada aš buvau labai sukrėsta, kad taip gali būti, kad taip saugumas viską žino. Savo vyrą Elena Eringienė vėl sutiko tik po dešimtmečio. Lietuvai atgavus nepriklausomybę, aplankė jį Čikagoje. 1992-aisiais abu sutuoktiniai grįžo namo į Vilnių. Kazys Eringis egzilija buvo praleidęs 11 metų. Lauksime bent mažų atviručių iš jūsų abiejų. Laimingos kelionės. Mielos ponios, viso dešimtmečio kolegos,
dešimtį metų čia mes darbavome. Džiaugiamės, kad pradėjome iš Lietuvos, ir mūsų išvijos reikalų. Na, ir dabar tenka tarti atsisveikinimo žodį. Laisvoje Lietuvoje sutuoktiniai Eringė iki pat mirties tęsė darbus savo srityse. Profesorė Elena Eringienė vyra pragyveno 14 metų. Mirė sulaukusi 93. Taip jai pavyko įrodyti, kad žemaitiško atkaklumo turi netrunktyniaudama su laiku. Profesorė išėjo palikdama svarbius mokslinius darbus. Pavyzdį, įkvėpimą ir Monsės legendą. Apie tai, kiek daug gali viena atkakli, kieta žemaitė.